Kristus manyje yra didžiausias ženklas, koks gali būti šitam laikė duotas. Būtent kito ženklo nėra. Tai Kristus manyje jungia mus, nežiūrint išorinių visų dalykų. Žinai, paskutiniu metu aš vis galvoju apie tokį vieną mūsų gyvenimo momentą, kuris, aš manau, yra svarbus, bet tarsi ne kaip liudininkas, kur tu nerandi, bet jis, žinai, jis yra koks tavo gyvenimo, svarbių gyvenimo įvykių liudininkas. Ir galvodamas apie sudėtingumą šito laiko, jo, viena iš ženklų šito laiko yra virtualumas, pasakysiu ženklą. Virtualumas. Apaštalai savo laiškuose laiks nuo laiko kalba, kad prabuskite iš miego, sako. Taip? Apie ką jis kalba? Kokį miegą jis kalba? Ir staiga mes galime atrasti, kad žmogus turi keletą erdvių savo egzistencijai. Ir šoks sapnas, mes matom iš Senojo testamento didvyrių, ten daug reikšmingų dalykų vykdavo sapne. Sapne išgyvendavo, sapne matydavo, sapne suprasdavo. Mes matom, apart to realaus vadinamo gyvenimo atsibūdus, dar toks kita gyvenimo dalis kaip sapnas, miegojimas, sapnavimas. Kalba, kad sapnai bus lydės Dievo žmonės paskutiniais laikais. Ir tai sapnas jo. Kitas, aišku, gyvenimas tai realus, kai tu atsibundi gyveni. Bet jis taiga aptikau, kad kada mes atsibundame, mes taip pat gyvename kokį tai dar antrą gyvenimą. Tai mūsų įsivaizdavimai. Tai būtų kaip 3D versija. Staiga atradau, kad žmonės realų gyvenimą, jie gyvena kaip virtualų. Lyg bestęsinis žaidimas. Atsimenu, vaikystėje žaidom mokyklas, ten žaidom, daktarai žaisdavom. Tai buvo tokia erdvė įsivaizduojimo gyvenimo. Bet panašu, kad užaugęs žmogus taip pat tęsia įvairiaus žaidimų formas. Jis gali žaisti darbe, kad dirba. Jis gali žaisti, kad šeima jo yra, kad jis tėtis, o ta mama žaidžia žaidimą. Jis žaidžia darbe, žaidžia mokykloje, žaidžia kariuomenėje, žaidžia politikoje, žaidžia valstybės valdyme ir žaidžia bažnyčioje. Ir va čia, tam taške, kai pradėjau galvoti, aš pradėjau apimti nerimas. Štai, būna stojantį žmogų ir kalbinu, tai kaip tu gyveni. O puikiai gyvenu, ten daro verslą, kažką perka, parduoda. Paskui išsiaiškini, jis pardavinė kontrabandinius daiktus, nemoka mokesčių. Jo. Šeima ant kracho ribos, jis vos duria galą su galu. Bet ir tada klausimas, ar jis tą gyvenimą, kurį kalba man kaip verslininkas sėkmingas per realiai, ar jis supranta, kad jis yra krachė? Ar jis virtualiai, jis neišeina, jis sukūrė tikrovę, pats savo virtualią tikrovę sukūrė, savęs paties tikrovę. Jis save supranta kaip žmogų, sėkmingą, vienokį, kitokį, ten dar kažką sunku net pagalvoti, kaip jis tai gyvena. Nes šiaip tai reikėtų atsibūsti iš miego ir padaryti analizę savo gyvenimą. Žmogui toks atsibudimas labai turi būti skausmingas. Nors, kaip sako raštas, tiesa padaro jūs laisvus, bet nereiškia, kad laimingus, žinai. O žmogus nori būti laimingas, jis laimingas tokiai pasakoje. Tokie pasakoje? Jo. Aš manau, tą pasakos kūrimą pradedam mes kurti savo vaikams dar vaikystėje. Kaip? Tu stiprus, tu protingas, tu ten galingas, tu gali, nors tu žinai, kad jis mažas, silpnas, nieko negali ten ir taip toliau. Ir nėra dar toks protingas, ir ar bus dar klausimas. Bet mes darom jam tokią, kūrim jam įsivaizdavimą apie save. Jis sudarys realybę ir mat, kad jis ir kvailas, mažas, silpnas. Jeigu jis susidurs su ta. Jis susidurs iš karto. Mokykla, tai yra konceptas kažkoks tai gyvenimo, kokia tai ištrauka gyvenimo, nelaiminga gyvenimo ištrauka. Aš tai mokyklą gyvenimą prisimenu kaip tragediją. Man tai buvo nesibaigianti tragedija.
aš buvau toksai savarankiškai atsivertęs žmogus, ryte atsibūsdavau ir sakydavau, Dieve gelbėk mane iš tų mokyklos. Nu, gerai, o kodėl tu manai, kad žmogus turi iš vis atsibūsti iš tokio įsivaizdavimo, kam tai reikia? Nu, tai jis taps nelaimingas, pažeidžiamas, vargšas žmogus. O tu manai, kad sapniais nepažeidžiamas? Supranti, va čia yra įdomus fenomenas. Tu žinai, jau ne kartą aprašyta medicinoje fenomenas, kada žmogus įsitikinęs, kad jis pasveiks ir sveikas, sveiksta prieš visų medicininių dėsnių, taip sakysim, jo fizinių, biologinių dėsnių. Ir gydytojams teko tik skėsti rankom, sakyt, mes nesupratom, kaip jis pagydė. Aš manau, tokiam, kaip įkalbėjimui save, įstatymui save į kažkokią situaciją, tokį virtualiai, gali būti kažkame prasme ir išeitis žmogui. Netgi taip. Ta prasme, ar įmanoma, kad tu, kalbėdamas savo, kad tu laimingas, protingas, aš nežinau, tu sėkmingas, iš tikrųjų toks tapsi? Ar tai visgi vis tiek 100%... Nu, matai, tada reiktų man visiems uždaryti tuos namus Bangų gatvėje Vilniuje, supranti, ir būti Napoleonais, laimingais verslininkais, sėkmingais ten filosofais, mąstytojais, kunigais, popiežiais, prezidentais ir taip toliau. Nu, matai, dabar labai madinga integruoti žmonės į visuomenę, su visom negalim. Ir mes matom tą pasekmę, nes iš tikrųjų visuomenė labai daug yra tokių, kaip tu sakei, Napoleonų, nors jie gal save taip nevadina, bet nereiškia, kad apie save taip negalvoja, žinai, kurie bando realizuoti. Nežiūrint to, pasižiūrėk. Laiške romiečiams, pasakysiu tą, reiškia, iš vis laiškas romiečiams toks yra pats gražiausias, galbūt apaštalo Pauliaus kūrinys. Jis apibrėžia santykius, valstybę, bažnyčią, reiškia, tarpusavio santykių. Jis labai gražiai kalba apie meilę ten. Ir šitam taške vienam jis sako, šitas vertimas truputį kitaip sako negu kitas. Čia sako, taip elkite suprasdami, koks dabar laikas. Kiti sako, išmuši valanda mums atsibusti iš miego. Taigi, yra toks punktas, supranti, jis matė, kad mes miegam. Ir jis kalba, laikas atsibusti iš miego. Reiškia, tavo sapnas, jo, kokiam tu savęs į kažkas, tai garsus apaštalas, mokytojas, koks tai krikščionis ten, supranti, pranašas, mokytojas, nežinau, pastorius ten. Čia tu dabar muši dugną daugelį aš manau. Tai reiškia, tu esi toks ypatingas žmogus, tu žinai raštą, tu švaistaisi tom citatom kaip iš Maksimo Kulkosvaidžio, supranti, į kairę, į dešinę, guldai savo priešininkus, nuginklojo raštu ir staiga tau sako, klausyk, atsibusk iš miego. Pamatyk, kas tu esi. Įvertink save. Nes rytas brėkšta, nusivilkit tamsos darbus. Ir šitam taške aš supranti, kaip tu sakai, žmonės bijo atsibūs, gal ir geriau, tegu šizofrenikas toliau būna tam savo psichodeliniam sapne. Bet aš sakyčiau, palauk, tai realybė, vis tiek tu stursit su realybė. Tegu beprotės įvardina kitaip, arba naktį tavo to kitaip daiktai, jo, bet kai saulė pakyla, tu pradedi matyti. Aš atsimenu labai tokį dalyką, kas mane vaikystė padarė didelį įspūdį. Mano kaimynė. Mes gyvenom Vilijampolėj, ten Slabodkėj vadinamajam Kaune, ir blokiniam name, mano mama verdavo dienom tam name gyvendama, tai tokia tragedija, žinai. Aš vaikas nesupratau, kur tai. Man buvo labai įdomu, aš mačiau visą socialinę, laiptinės socialinis toks turgus, žinai, visų rangų žmonių. Ten gyveno banditai, prostitutės, alkoholikai, darbininkai ir buvo 2 inteligentų šeimos, tam koncepte, žinai. Ir viršų gyveno tokia moteris, labai graži moteris. Tokia, jinai taip galvojo, vis taip kalbėjo, aš nežinau, aš vaikas buvau, nesupratau, viskas buvo graži moteris. Ir kartą būdamas, reiškia, namuose, jinai gyveno virš mūsų. Girdau šauksmą, padėkit man, gelbėkit mane, aš mirštu, gelbėkit mane, bet nereikia šitaip garsiai, kad aš per tą aukštę duris išgirdau ir išbėgau į koridorių ir šaukiančią moterį. Ir po kiek laiko garsas nutilo. Taigi, pasirodo, ta moteris sirgo vėžiu, krūties vėžiu, ji nedarė operacijos, kadangi nenorėjo savęs darkyti. Ir suprato tai, kad nemiršta paskutinę gyvenimo akimirką. Šalia buvo jos tik viena moteris, kaimynė, kuri lankydavo visas mirštančias moteris. Ir kadangi vyras paprašė, žinojo eigą ligos ir kas vyksta, atėjo pas ją pagalbą. Jis čiupo tą moterį, rėkdama, gelbėk mane, gelbėk, aš mirštu.
Kitą atveju pasakys, jis supranti, jinai atsibudo. Jinai atsibudo iš to gražuolio sapno, jinai atsibudo ir supat, kas tai vyksta, bet nieks tai padėti jau nebegalėjo. Kitą atveju pasakysiu. Kitą atveju liečia mano tokį pusiau giminę. Aš jis sužinau, kad jis serga, nuvažiavau pas jį į svečius ir klausė, kas darosi, jis sako, jis miršta. Tai sakau, žinot, jo praeitį visą gyvenimo, pakvieskite jam kunigą, jis buvo katalikas, tegu pasišneka su kunigu. Sako, mes jau buvom, pasikvietėm, jie pasikalbėjo. Apie ką jie kalbėjo? O ten tu girdėjai kažką, ką kunigas po to sakė, ar tai įvyko? Ir taip atsitiko, kad aš buvau tam momente, kai jis mirė. Ir pirmą kartą gyvenime mačiau patį tą mirimo faktą dvasinį, kada mes sėdėjom kambarėlį virtuviai, gėrėm arbatą, tas mirštančiam žmonėm palengvėjo, jis nutilo, mes galvom, kad jis užmygo, ir staiga kažkas tokio galingo ir sunkaus išėjo iš jo miegamojo kambario, perėjo per svetainę, kalidorium, prasuko pro virtuvę, kur mes sėdėjom gėrėm arbatą ir išėjo per vieną iš tų erdvių, ten langas buvo, kažkoks siena buvo, žinai. Ir tai buvo tokia mirtis, bet tokia siaubinga mirtis. Ir žmogus staiga, kuris sėdėjo šalia, pradėjo rėkti, mirė. Dabar ką noriu pasakyti, kad jeigu žaidimas, jis žaidė su gyvenimu, jis žaidė gyvenimą, kai jis yra inžinierius, sėkmingas žmogus, kolekcionierius, dailininkas, menininkas, iš tikrųjų buvo KGB darbuotojas, nelaimingas toksai, skundikas, provokatorius. Kolekciją įsirinko, bet ją gadino, jo? Gyvenimas buvo sumautas ir griovė gyvenimą visų kitų žmonių gyvenimus. Ir va šitas žmogus, čekistas, jo mirtis buvo siaubinga. Ir jeigu kunigas būtų atėjęs kaip dera, ne už pinigus, bet kaip dera, pamatęs tą žmogų ir kalbindamas jį, gal ten buvo šansas koks jam atgalauti. Bet visi žaidžia žaidimą. Taigi ta žaidimą, kad jam nieko tokio nėra, jis vaidino, kad nesupranta, kas ten vyksta. Sakau, aš nesuprantu, kad man darosi. Jis jau miršta, jis nesupranta, sako. Toliau kunigas atėjo, taip pat nesupranta, kas čia darosi. Atėjo, pabuvo už ten kiek ten 25 litų, žinai, kažką ten pasakė jam ir išėjo. Vat štai yra virtualumas. Štai apie aš kalbu, kokie pavojingi šitie virtualų žaidimai. Kaip pavojinga tai. Ypatingai tokios kaip gydytojas, žaidžiantis gydytojas, įsivaizduoji? Jis žaidžia, kad gydo. Tu žaidi, kad tu ligonis. Jis kad gydytojas. Mokytojas, žaidėjas. Mokytojas, kuris įsvajojo gyvenimą, nežinau, kas daryti. Kažką kitą, bet taip atsitiko, visur buvo aukštas konkursas, pedagoginį institutą nebuvo konkursas, jis stojo pedagoginį institutą ir baigė jį, ir tie vaikai, jie ten kalba, rėkia, neklauso, jie jam nepatinka, jis nervuojasi, pyksta, dar ką kenčia, nežino, ką daryti, esi pasimetęs, tik pragaras negyvenimas. Ir mokiniam. Ir jam. Ir eisi taip toliau ir taip toliau. Jis jau prezidentą, kuris vaidina, kad yra prezidentas. Jam patinka būti pirmoje eilėje, jis toks ateina, orus, žinai. Paskaito visi jo pavardę. Jo ekscelencija, Lietuvos prezidentas. Wow! Suvaizduoji? Kai tuo tarpu jis daryti sunkų darbą, turi daryti, derindamas, nesiderindamas politinius dalykus visuomenėje. Jis vaidok generolą policijos ar kariuomenės žaidžiantį. Ir galų gale ateina vėl į evangelišką krikščionišką pasaulį. Žaidžiantis kunigai, žaidžiantis virtualūs, įsivaizduojantis save kažkuo tai. Dabar, jeigu tu paimsi Kalno pamokslą, jis ten toks išblaivantis absoliučiai. Įsivaizduoji, apie ką aš kalbu? Jo? Kad nei vienas iš mūsų neatitinka nei vieno. Mes neatitinkam nei vieno standartų. Mes neatitinkam nei vieno standartų. Mes negalim. Ir kažkas dabar, bet čia per malonė, čia per... Taigi čia yra šizofrenikų kalba, kokia apie ką eina kalba. Jis pasakė, va taip jūs darykite, tokie būkite. Nes jeigu taip nedarysite, bus jums šitaip. O jeigu taip darysite, bus jums šitaip. Ir mes negalime to padaryti. Kodėl? Mes esam sunkaus laiko žmonės. Jeigu nuimti, pažadinti žmogų, kuris vadina save krikščioniu, ten ypatingu, rašto žinovu, pažadinti jį ir paprašyti, sako, jūs lydės ženklai. Susipranti? Jūs pasikrikštysit, busit išgelbėti.
Jo? Ir tada jūs lydės ženklai. Eikite ir pamokslaukite Evangeliją iki pasaulio pakraščių. Ir jūs, ir aš būsiu su jumis, lydės jūs ženklai. Tau nesidaro baisu, kad ženklai nelydi. Ir visi vaidina, kad nieko tokio nėra. Viskas tvarko, ir tas to nemato, žinai. Ja, Jonas 5.5, 3.9, 6.8, Jonas ir Petras. Cituoja, viens kitam rašto lūtė. Suprantate, ką jiem tai duoda, tas citatus? Ką tai keičia? Jie žaidžia žaidimą. Nes realybėje, evangeliškoje, jie nieko negali padaryti, nes neturi tikėjimo. Kaip kažkas labai kalbėjo apie dramblį. Galingą padarą dramblį, kuris turi galingas kojas, ten svoris sveria, didelį širdį, suprantate, bet menkas šunio smegenis. Ir nieko nesupranta, kaip iš tikrųjų reikia daryti. Gal jam čia laimingi, kaip tu sakei, kad jis neturi mažas smegenis, su tom kojom dėlėm ir stirubliu, kad reikia daryti. Daug išminties, daug liūdėsiu, žinai, iš vienos pusės, iš kitos, aš manau, taip, klausydama, ką tu kalbėjai, tada tu aiškiai supranti, kodėl mirtis bus paskutinis priešas. Nes jo akivaizdoje žmogus tampa to, ką jis yra. Jinai nuima tus rūmus. Taip. Ir tu likiai nuogas, nelabai protingas, nelaimingas. Išvaistė savo gyvenimą. Jo, nepadaręs tai, dėl ko tu buvai pašauktas. Taip. Vienišas, nelaimingas, senas, bejėgis. Ir per vėlų kažką keisti. Ir jau nieko negali pakeisti. Jo, ir tu supranti, kad toks ir eisi į teismą. Ir toks ir eisi į teismą. Ir viskas. Taip. Ir čia va ta vieta, kai mes šnekėjom, žinai, apie mirtį ir dabar, kad tu kaip mirtį, man iššoka ta rašto eilutė, kad kokia stipri yra meilė, kaip mirtis, kaip ten parašyta labai įdomiai. Taip. Čia, man atrodo... Giesmė. Jo. Iškia, visgi yra, jeigu tas priešpastatymas, iškia, kokia tai jėga žmogoje, iš vis yra meilė. Ir aš kuo toliau visai daug apie galvoju. Aš galvoju, kad visos mano nesėkmės gyvenime, kokios patirtos buvo, tai patirtas tik dėl vieno, kad nemylėjau. Kad nepakankamai mylėjau, nemylėjau visiškai. Žaidžiau žaidimą, kad esu tas, bet iš tikrųjų nemylėjau. Nes meilė duoda naują realybę. Meilė leidžia matyti kitą žmogų. Meilė leidžia mylėti tą žmogų, reiškia, rūpintis jo. Daryti iš tikrųjų, nevaidinti, kad tu esi kažkoks dramblys, supranti, bet būti tai, kas tu esi iš tikrųjų. Tu pamatai save ir tu matai, kaip tu negali be to žmogaus, koks jis svarbus tas žmogus, ar tas. Žmogus, kai eina mūsų erdvę, kokią, bendravimo erdvę, tu matai, kad, jis įdomus žmogus. Bet jeigu to pakaks meilės, pakelti į kitokį, tu gali turėti iš tikrųjų realią naudą iš santykių, kaip ir jis galbūt turės kokias naudą. Ir vienintelis dalykas, kas trukdo mums tai bendarbiauti, tai yra meilės nebuvimas. Bet tu negali išmokti mylėti. Ar gali? Aš noriu pasakyti, žinai, ir tu ir aš turėjom labai laimingą vaikystę. Mes gimėm šeimose, kur mus mylėjo, liaupsina ten ir paupsina ir visa kita. Ir mes tos meilės išmokam vaikystėje. Bet ką daryti žmogui, kuris neturėjo tokių nuostabių aplinkybių? Kuris nepatyrė, neskonio tą meilę nežino. Kas yra ta meilė, nežino. Tu atsimeni, reiškia, kada apaštalas Jonas kalba, rašo apokaliptinius regėjimus. Ir viena iš būsenų žmogaus pati pavojingiausia, vadinkim ją, yra tu manai apie save, kad esi toks, ir toks. Bet esi vargšas apgailėtinas. Todėl aš manau, kad žmonės, kurie nepatyrė meilės, jie kažką žaidžia. Jie žaidžia kažką, jie tai slepia, gal nerodo, gal bando kompensuoti intrigom, kokiais tai žaidimais, tokiais pavojingais. Aš žinau, apie ką tu kalbi. Vyrai, kurie nepatyrė meilės, paprastai būna žiaurūs, kieti, tiesūs vyrai, bet moteris klastingos ir apgaulingos. Ir jos reikalauja savo tų žaidimų, reikalauja kažko, tai jie gali koketuoti, kažką elgtis, kad pritrauktų tavo dėmesį, gauti iš visų patrūlytos meilės.
Na, kaip yra pasakę, kad jeigu mergaitė tėtis nelaikė ant kelių, jinai sėdės ant kitų vyrų kelių. Jeigu nori kompensuoti šitą trūkumą savyje. Bet aš noriu pasakyti, kad praregėjimas, tu manai, kad tu taip, jo, tu kalbi taip, tu įsivaizduoji, kad yra šitaip, bet žinok, taip nėra, yra visiškai kitaip. Ir kada žmogus sako, taip, yra taip, aš esu vargšas, ablitnas, man blogai, Dieve, man blogai, aš esu taip. Čia yra jau prabudusio žmogaus kalbėjimas. Gerai, tada pasakyk motyvą, kam žmogui reikia taip atsibūsti, taip skaudžiai atsibūsti, kam jam to reikia. Kitaip tai pašalins mirtis. Ir tada jau nieko nepakeisi. Tada, žinai, tada sėdėsi, gulėsi vienas, visų apleistas, nes kadangi tavęs nemylėjai ir tu nieko nemylėjai, kadangi tavęs nusuko tavo tėvai ir tu buvai bloga mama, kadangi tavęs nemylėjo, nesirūpino ir tu nesirūpinai, kadangi tu jutėjai meilės trūkumą, bandėjai gauti iš svetimų žmonių svetimą meilę, ir ta svetima meilė tau nepadėjo, ir tavęs nepamaitino, ir tu nebuvai jo, tau nėra pasitenkinimo svetimos meilės, taigi tu esi nelaimingas žmogus, tu eini iki galo ir mirties valanda deda galutinį tašką ant tavo gyvenimą. Galbūt tada kokia tai nepaprastai susikoncentruoti jėga, ir tu supranti blaivus protas, ir tu neįsigąsti mirties, nes tos vaizdas su mirtim yra toks triukas labai įdomus. Mirtis, kaip dabar tą sampratą mirties kaip giltinės, atėjo Renesanso laike. Tai Renesansas švietėjimo epochoje Düreris nupiešė mirtį kaip baisę tokią giltinę jojančią ant arklio. Graviūrą padaro. Ir tą graviūrą padaro lūžį psichikoje. Žmonės pradėjo suvokti, kadangi puikiai graviūra, kad mirtis tai yra giltinė, tokia žudytoja. Ilgą laiką mirtis tai buvo toks ypatinga vieta žmogaus gyvenime. Žinai, kažkas yra labai dabar gražiai pajuokavęs, žiūrėk, kas yra mirtis. Sako, įsivaizduok, kad tai fronto linija ir visi kariauja, ir esi fronto linijoje, vyrai kiekvieną dieną rizikuoja gyvybę ir staiga ateina vienam žinutė, kad tave atšaukia iš fronto. Ir visi žiūri tave truputį su pavydu. Tai savo, tai yra mirtis. Taip turėtų būti. Tai buvo suprantama ir krikščionių pirmų laikų. Jie suprasdavo, labai įdomu, tarp kitko, žinai, iš ko kyla tas dabar toks išpopuliarėjęs, netgi, sakysim, kultinis, jau tapęs šventųjų pagerbimas, jiems meldžiasi katalikų bažnyčios, stačiatikių bažnyčiai. Taigi tai kilo labai iš įdomų dalykų, iš tikrųjų, jeigu taip pasigilinti. Pirmų laikų krikščionys, jie suprasdavo taip, miršta tavo brolis, krikščionis, jo tikintis, jis dabar, rytoj bus pas Jėzus, supranti? Ir jie jam kalbėjo, klausyk, tu rytoj jau būsi pas Viešpatį, pasakyk jam pas mane tokie reikalai, prašau tave. Jo? Aš supratau, kad labai daug, bet tugi akis akį matysi, supranti? Fantastika. Iš to kyla, supranti? Labai gražu tai yra. Kyla iš tokio požiūrį į mirtį ir požiūrį į savo brolį, kuris, jis rytoj Viešpatį matys, akis akį, tai, o pas mane biški reikalų, žinai, pasakyk. Taip, labai gražu. Iš to tai kyla, žinai. Labai gražu. Dabar tai tapo kažkokiu keistų dalykų, bet kilmė labai įdomi ir tokia gražiai, žinai. Labai gražu. Jausmas to, kad bažnyčia vadinama, ta struktūra matoma, žinai, kuri nežinia kažkoks teatras yra, supranti, teatras, kuris apgaudinėja žmonės. Ten, kur vadinamas veiksmas, kuris iš nieko nemultiplikuoja. Juk tas dvasinis gyvenimas ar gyvenimas su Dievu vyksta tyloje, tam mažajame kambarėlėje, kur tu krenti ant kelių prieš Viešpatį ir kalbi jam savo gyvenimą. Ten vyksta tavo gyvenimas, ten vyksta permainos gyvenimo, ten prasideda permainos. Tu pastebėjai, kaip atgyjo mūsų vaikų dvasinis gyvenimas, kai mes pradėjom melstis pastoviai ne tik tėvė mūsų, bet ir poreikius sakyti. Vaikai įsidrąsino, kaip Leopoldas įsidrąsino, taip, Dieve, dar už mane pasimelskit. Jis pamatė, kaip tai vyksta. Sako, melskimės dar. Tas gyvenimas prasideda iš tikrųjų realybėje sutikimas su Dievu. Juk jeigu paimsi Seną testamentą, buvo neaiškus santykiai, kaip žmogus gyvena. Yra Dievas, kuris toksai, atsargiai reikia būti su juo, jis gali nutrenkti tave. Yra nekurie drąsūs asmenys, kurie eina su juo į santykį. Ir tai Biblijos herojai yra. Naujam testamente mes matau tokį atsiveria duris plačiai. Per Kristaus auką kiekvienas tarsi žmogus gali įeiti santykį, bet ar eina?
Toliau sako, aš išeinu, bet siųsiu šventąją dvasią. Dar viena komplikacija. Iškia atsiranda dar vienas veikėjas, kuris kasdieniam realybėje egzistuojantis kaip šventoji dvasia ir globėjas, ar godėjas, arba mokytojas. Ir čia yra visiška komplikacija, absoliuti komplikacija. Aš nežinau, tai turėjo būti palengvinimas, bet šitam laikė tapo nepaprastas apsunkinimas. Nes žaidėjų tai neįmanoma, bet jeigu žaidėjas žaisti žaidimus, kad čia šventoji dvasia ir jis su jie bendrauja, tai neaišku, kur jis gali baigti savo gyvenimą. Taigi, kur ta realybė, kur atsibudimas iš miego sapnavimas, suprantate sapnų, ir reali šventoji dvasia, kurie ateina, kad tave paguosti ir kaip tai vyksta. Ir arba žmogus realiai, ne fantazijų pasaulio, bet realiai susitinka, būdamas blaiviam proto ir sveiko blaivaus proto, Dievą kaip šventąją dvasią savo gyvenime, kokiu tai būtų išgyvena, užsikabina į šitą įskverną Dievą ir nepaleidžia ir nesitraukia nuo jo, galima galvoti, kad jis gyvena palaimintą arba pagoniškai kalbant laimingą žmogus gyvenimą. Iš tikrųjų palaimintą. Bet jeigu tai fantazijos, jo, įsivaizdavimai, jeigu 3D, taip, ir tu žaidi herojų, kad šaudai, bet tu nieko nešaudai. Nes kai išjungsi kompiuterį, tu sėdėsi vargšas kampe, nelaimingas pilipokas, be darbo, be santykių, nemylimas, neįdomus, tau sunku, tu vienišas, tu įsigandęs, aplink kalba kitus ženklus, valstybė pavojuje, viskas pavojuje, rusai puola, viskas darosi tragedija, nieks mūsų negings, ką daryti, žmogus panika, ką jis daro tuo metu, kaip tu galvoji? Žinai, ką aš matau, kas daro? Jis bėga pas nervų gydytoją. O žinai, ką tas daro? Išrašo vaistų nuo nervų. Žinai, ką jis toliau daro? Jis šitoj būsenoj, kuriam iš tikrųjų dabar tik vieno reikia krist kambarėlį ant kelių šauktis Dievo, jis išgeria piliulių prisikeria. Ir jis nueina kitą 3D dimensiją, kur jam viskas gerai. Jis gali imti alkoholį, gali tabletės, turbūt tabletė yra pigiau negu alkoholį. Žinai, aš daug labai Amerikoje draugų turėjau, kad turėjau jo tualeto dėžutę, kur ten dantų pasta jo, ten buvo, vaistinė. Amerikiečiai tokius vaistus gauna tokias specialiuose dėžutėse, didelėse. Ir ten daug tablečių nuo nervų. Jis pasiaiškėjo, kad geria saujomis tos tabletės. Kai pradėjau klausti, o ką tu čia dabar darai? Sak, tu nesupranti, krikščionis, garsus krikščionis, geras Biblijos mokytojas, tu nesupranti, žmogaus vidinis gyvenimas yra cheminiai veiksmai. Tau reikia ištirti kraują, tu žinosi, kokių to medžiagų trūksta, depresija kyla iš to. Supranti, iš to, kad cheminių jėgų viskas gerai, sako, su tavimi, šitie gydytojai, jo jam pasakė, tai, kad tu pradėjai bendradarbiauti su KGB ir su Putinu, viskas gerai, tiesiog pas tavimi cheminės medžiagos netinkamas, išgerk tų cheminių medžiagų, suleisk vaistų, išgerk minučių ir bus viskas gerai, nes viskas gerai, apart chemija bloga tavo gyvenime. Įdomu, kad jis priima tokį situaciją. Tai yra lengviau, negu atgalauti ir keisti gyvenimą, tu supranti? Šiaip reiktų kristi dulkes, būdant tokių garsių mokytojų Biblijos, bendarbiauti su KGB ir su aiškiais žmonijos priešais, bendarbiauti, dar labiau meluoti, kad tai geras žmogus visiems Amerikoje, tai yra tragedija. Supranti, tu turi pražintas į fiasko. Kad yra fiasko. Tu patyri visišką fiasko dugną. Bet sako, ne, tu ne fiasko. Jis buvo momentą tam tikrą, kai jis norėjo pripažinti, kad fiasko, jis patyrė fiasko. Jam pasakė jo aplinka jokių būdų, tu garsus mokytojas, tau ne fiasko. Bet aš manau, kad ten kažkas vyksta, bet dar čia negalutinis rezultatas, kalbant apie tą žmogų. Bet grįžtant dabar gal į realybę, žinai, aš ką galvoju, kad mums nepaprastai svarbu prabusti iš tų 3D žaidimų. Pamatyti savo gyvenimą realiai. Nemenama, ne sapne, neįsivaizduojama, ne ta, kuris tau patogus variantas tavęs, tokį pagerintą savęs variantą, žinai, patys veidas, žinai, nors ištiesinta, biški, ten plaukų pridėta, ten pilvas nuimta, žinai, bet tikra, va tikra. Žinai, savo laiku, prieš kokį tai 5 gal metų, aš supratau, kad man gyvent, man 60 tada buvo kokie, 60 ten keli metai, ir aš taigi paskaičiavau, kad pagal biblinį standartą 70 metų yra tokia malonės saikas, jo. Jeigu labai pavyks, 80.
Ir aš paskaičiau ir aš krūptelėjau, kad man liko 10 metų gyventi. Kad ateitis, aš sensiu, ir esi silpnas, negražus, man bus sunku ir man pasidarė baisu. Ir šiandien aš mokinuosi gyventi naujoje realybėje. Kaip tai vyksta, kaip man sekasi įvairiai. Bet aš atsibudau. Aš nesapnuoju, kad esu Gagarinas. Supranti? Aš žinau, kad aš kosmose neskrisiu. Ir aš daugybę dalykų nedarysiu. Jau viską padariau. Dabar reikia sutvarkyti gyvenimą ir užbaigti jį garbingai, kiek įmanoma garbingiau. Kad tą valandą, vieną, kai aš įstiesiu savo mėgamajam savo lovai, ar kažkur ant košėdaršė, jo, ir sušauksiu jūs, vaikai, aš išeinu. Aš žinau, kad jau išeinu. Aš žinau, viešpas man tai pasakys, kad aš tu išeini pasiruošti. Jo, atsigulsiu, sakysiu, vaikai, žiūrėkit, dabar liko taip. Tas nesutvarkyta, tas nepadaryta. Sūnau, žiūrėk, čia tavo mama, sūnau, čia tavo mama, supranti, perduoti gyvenimą toliau, kad viskas vyktų toliau gerai. Kad ten, sakau, vaikai, aš prie vartų jūsų lauksiu, aš budėsiu visą laiką, lauksiu ateinant, ir kai jūs eisite, aš atvyksiu pasitikti, viskas gerai, gyvenimas tęsiasi, kovok kovą, nebėgok. Jokių 3D. Tik realybė. Žinai, aš to pasakysiu, realybė jinai tokia kitokia. Matai, kodėl žmonėm, kurie pabūna žaidimuose, paskui sugrįžti realybę? Nes realybė meluoja, jinai meluoja. Realybė kitokia. Joje nėra fantazijos, nėra vietos įsivaizdavimams. Jeigu šalta, jo šalta. Žinai, miškas, kaip gražu, žiemą miškas, klausyk po galais. Aš dabar gyvenu miške, tu nuvėsi į mišką žiemą per daug toli, galėjome likti iki pavasario stovėti kampelį, kol atšylis ir subliukši. Miškas žiemą tai mirtinai pavojinga vieta. Tai realybė. Ežeras žiemą pavojinga vieta, lipsi, nuskęsi ir nieks nepadės. Galbūt. Taigi realybė, gyventi realybėje ir turėti atramą Dievoje ir žinau, kad iš šalia tave įprasme labai sunkiai, tu turi gyventi labai atsakingą gyvenimą. Tu nori eiti su Dievu, tu nori, kad eitų su tavim kartu, tada būk malonus, atitinkamai elkis. Parodyk visą nuolankumą, kuris reikalingas žmogui, kad Dievas būtų šalia tavęs ir liudytų tave arba paliūtų ženklais tavo gyvenimą. Ant kiek kitaip reikia gyventi, ant kiek jautriai, atsargiai, maloningai, subtiliai, ant galų pirštų stovėti, kad viešpatie, ar viską gerai padariau šį vakarą, ar gerai, ar nieko nėra man pataisyti, gal kažką negerai, kažką padariau, nusikaltau, Dieve, noriu pataisyti, leis man pataisyti, aš pataisysiu, rytoj aš nueisiu ir kalbėsiu su tuo ar su tuo, aš kristi ant kelių per savo žmoną, bučiuosi į rankas, jau ryščios atleidimo, ar prieš atleidimo savo sūnaus, ar to, aš noriu gyventi taikoje. Kiek jau mes priklauso. Jeigu žmonės nenori su gyventi taikoje, nors kariauti, čia jų sprendimas, bet ne mano, aš noriu gyventi taikoje su visais žmonėmis. Kiek įmanoma, nuo manęs kiek mes tai priklauso. Aš žinau, kad nuo manęs nedaug kas priklauso. Žmonės turi iliuzijų nusistatymą, jie sapnuoja sapnus apie mane, apie tave, kad aš kažkoks esu, tu kažkokia esi, bet jie nežino mūsų, nepažįsta mūsų, niekuomet nebuvo arti mūsų. Tie žmonės, kur taip labai lengvai kalba mūsų gyvenime, jie niekuomet mūsų nematė gyvenime. Jie nestovėjo prie tavęs niekuomet, nespaudė tavo rankos ir nežiūrėjo tau į akis, bet drąsiai kalba apie tave, tavęs visiškai nežinotami. Lygiai tas pats yra su Kristumi. Jie kalba taip, čia raštas Jonas Petras, 6-7, bet jo nepažįsta. Nes jeigu jį pažinotų, jį kitom charakterį kalbėtų. Jį būtų atsargesni. Jį išgiliau šnekėtų. Į savo patirties. Jį šnekėtų daugiau negu parašyta. Jį sakytų taip, bet šitai, bet meilė viešpatauja. Būk atsargus, nes tau reiks duoti atsakymą ne kažkam, o jam. Teisingam teisėjui. To darydami mūsų gyvenimą atsakingą, pagarbų. Tada tu nebijai gyventi ir nebijai numirti. Nes tu žinai, tai nieko nekeičia. Tu eini į daug geresnį pasaulį. Galų gale tu nusipurtys šitą žmogelio silpną kūną, tos plaukus, tos dantis ir visus to reikalus. Tu išeisi erdvę, kuris sukurta tau, žavinga,
erdvę, gerą erdvę. Ta erdvė, kurią pats Kristus kūrė tau, kad tau būtų palanku gyventi. Kažkas yra pasakęs, kad žydų teologo, man atrodo, kad jeigu mes kada pamatysim dangaus karalystę, ten net purvas spindės kaip auksas. Supranti? Ir toje realybėje tu supranti, kur tu gyveni. Ir koks turi būti atsargus. Ir tu privalai atsibusti iš miego. Ir pradėti nuo to, kad kristi ant kelio ir turėti jėgų pasakyti, Jėzau nereikalingas tau tarnas viešpatie. Taip, taip.